Kai viskas prasidėjo, aš gyvenau su mama. Dar mokiaus mokykloje, su mama gyvenom labai kukliai. Ir tą kartą mama susirgo. Gyventi tapo dar sunkiau. Todėl vieną saulėtą pavasario rytą pažadėjau nors kelis eurus parnešti į namus. Mama vis man neleisdavo dirbti, sakydavo aš pati. Bet pasakiau mamai, kad šalia yra šlaitas, kur daugybė žibuoklių. Aš priskinsiu, parduosiu ir mes turėsime pinigų. Ta kartą mama mane išleido. Priskyniau daugybę žibuoklių su mintimi gauti daugiau pinigėlių, bet pardavinėti sekėsi sunkiai. Per porą valandų iš manęs nupirko vos vieną puokštelę. Staigiai pakėliau akis ir pamačiau, kad prie manęs priejo labai žavus vaikinas. Paklausė gėlių kainos ir tada nusišypsojęs pasakė, o kiek kainuos, jei paimsiu visas. Tada pamaniau, kad jis juokauja. Leptelėjau didelę sumą juokais, o jis paėmė ir išsitraukė pinigus. Puoliau sakyti, kad čia per daug, jis nusišypsojo, susirinko visas žibuoklės ir nuėjo. Skubėjau pas mamą, pripirkau maisto, dar parnešiau pinigėlių namo. Labai džiaugiamės. O kitą dieną prie manęs priejo kaimynas ir įteikė man didelę puokštę ramunių. Pasakė, kad paprašė pažįstamas atnešti. Šalia ramunio radau ir raštelį. O raštelėje buvo parašyta, nors ir ne žibutės, bet šias priskyniau jau aš. Tai buvo pirmas kartas, kada kažkas man padovanojo gėlių. Drugeliai pilve suplasnojo tą pačią akimirką. O mama man visada kartodavo, nebūk patikli, vyrai moka nustebint, bet tikrai gali ir apgaut. Gerai, stabdau. Meilės istorija šitoj vietoj ir lauksiu jau dabar jūsų spėjimų, kaipgi baigėsi šita meilės istorija. Kaip viskas buvo toliau? Variantai, šeši kaip visada variantai yra pirmas variantas. Po 3 mėnesių tas vaikinas deja, bet išdavė ją su kita. Mama buvo teisi. Variantas numeris 2. Po pirmo paspalminimo vaikinas dingo ir nebekėlė ragelio. Variantas numeris 3. Jie draugavo, jie pradėjo draugauti, tačiau dėl studijų jų keliai išsiskyrė. Variantas numeris 4. Jis pasipiršo, bet jie susipyko prieš pat vestuves ir jie taip ir nesusitokė. Variantas numeris 5. Jie šiuo metu yra susižadėję. Variantas numeris 6. Jie šiuo metu yra vedę ir laukiasi pirmagimio. Štai tokie 6 variantai. Ką jūs pasirinksite, kam atiteks prizas, jau dabar galite skambinti ir bandyti atspėti. Gerai. M1, laba diena. Ne, čia gaudėsys, dėja, bet reikėtų patylinti iš karto radio imtuvą, jeigu ragelėje girdite, kad aš jums pakėliau. M1, laba diena. Alo. Kuku. Nešnekėsit su manim? Alo. Nu ne. Bandom čia. M1. Sveiki. Sveiki, kuo vardu esat? Dariau, kaip baigėsi meilės istorija? Šeštas variantas. Gerai, ačiū Dariau, jums labai iki. Sveiki. Gerai, Darius renkasi 6 variantą. Ką pasirinks mūsų kiti dalyviai? Arba dalyvės? M1, laba diena. Sveiki. Ne zuikutė, suaugusiems konkursas, ne vaikučiams. Taip. Ta. Gerai, M1, laba diena. Labą dieną. Labą, kuo vardu? Robertas. Robertai, ką renkatės? Rinkuosi 5, nes 6 jau nebėra. Nu, kodėl, jūs galite irgi rinkti 6, jeigu norite, tada trauksiu burtus? Ne, gerai bus ir 5. Gerai bus 5. Irgi neblogas. Kad jie galvojat, kad gerai baigėsi šitą meilės istoriją. Taip, kalėdinis laikotarpis turi gerai baigti. Jūs galvojat, kad aš nesu ragana ir negalėčiau įkišti kokios bjaurios meilės istorijos? Visko gali būti. Na, visgi jūs galvojat, kad aš esu ragana. Gerai, ačiū Robertai, jums labai iki. Nu va, gerai, ir paskutinis spėjimas. Kas nori paskutinis spėjikas? M1, laba diena. Laba diena, Skaiva. Laba, kuo vardu?
Ramūnė paskambino. Na, Ramūnė, kaip galvojat, kaip baigėsi meilės istorija? Galvoju, kad pirmas variantas. Kad išdavė su kita? Taip. Kalėdinis laikotarpis, o tai baisiai viskas čia. Nu, ko gero, čia toks, kaip man atrodo, mamos bus spėjimas. Aha, mama prikarksėjo, ar ne? Mama prikarksėjo, jis tikrai. Nu, pažiūrėsim, ar prikarksėjo ta mama, ar neprikarksėjo. Ramūnė, ačiū labai už spėjimą. Viskas, turim tris variantus, o dabar žiūrėsim, kasgi šiandien laimi Dr. Otker prizą. Titanikas eina į trasą, primenu, kad mergina... Prekiaudamas žiebuoklėmis sutiko vaikiną, kuris nupirko visas jos turimas gėlytes, sumokėjo į pinigėlius, o kitą dieną per kaimyną perdavė jai didžiausią puokštę ramunių. Tai buvo pirmas kartas, kada aš gavau gėlių. Drugeliai pilvelyje skraidyti ėmė nedelsdami. Mama man nuolat vis kartodavo. Nebūk patikli. Vyrai moka nustebinti, bet gali ir apgauti. Dar po poros dienų aš iš jo gavau kvietimą susitikti. Mes susitikome, juokėmės, išdikavom, jautėmės, lyg būtume seni geri draugai. Pradėjome matytis dažnai. Viskas buvo tobula. Aš netikėjau, jog galiu taip stipriai įsimylėti. Mama vis toliau gazdino mane. Ir aš vis prisimindavau, kad vyrais negalima ir nereikia tikėti. Tačiau aš kasdien mačiau, kad man pasisekė. Jaučiau, kad manęs neišduos. Jaučiau, kad jis mane myli ir supratau, kad jis tobulas. Mes jau 2 metus esame vedę ir šiuo metu laukiamės pirmojo vaikelio. Mano pasaka tikra ir aš tikiu, kad tobulų vyrų būna.